Labadiena, mėly kolegos, gerbiami tiesioginės transliacijos žiūrovai ir klausytojai. Pradedame pirmąją šiais metais Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės spaudos konferenciją. Jei numatyta yra pusę valandos, pirmiausia, šalies vadovė apžvelgs praėjusius metus bei aptars iššūkius šiems metams. Na, o tuomet jau laikas jūsų klausimams. Ačiū, prezidentė. Gerai, tai labai malonu visus matyti. Labadiena. Visos šventės praėjo, net trys karaliai atėjo ir išėjo. Ir tenka mums visiems pradėti nuo šių mečių darbų. Taigi, 14 metai išties buvo Lietuvai svarbus dėl įvairių sprendimų, o svarbiausia dėl pasiektų rezultatų. Šalis pagaliau energetikos srityje padarė tai, ko negalėjo padaryti beveik 20 paskutiniųjų metų. Taigi, tapome energetiškai savarankiški ir jau nuo gruodžio pradėjo veikti SGD suskystintųjų dujų terminalas. Taip pat Lietuvai teko iššūkis stiprinti savo saugumą. Tiek karinį, tiek socialinį, tiek informacinį. Taigi jau pernai sugebėjome padidinti išlaidas ir sustiprinti savo karinį saugumą ir gynybos finansavimą. Taip pat investavome ir savo socialinį saugumą. Pradėjome kompensuoti pensijas metų gale, padidinome minimalų atlyginimą iki 300 eurų, sumažinome nedarbą beveik iki 9%, rekordiškai žemo lygmens. Taip pat ir toliau pasiekėme geresnių rezultatų kovojant su korupcinėmis apraiškomis. Ir patekome į 39 vietą iš 43. Mokslo pasaulyje taip pat pasiekėme tam tikrų pasiekimų. Lietuva tapo kosminę valstybę išleidusi net du palydovus, o pirmą kartą šalyje sugebėjome pastatyti mokslinį laivą, kurį pavadinome Mintis. Tai čia būtų pagrindiniai mūsų pasiekimai, kuriais galime didžiuotis. Taip pat pasiruošėme euro įvedimui ir jau 15 metus pradėjome su nauja valiuta ir su šiuo gerai suriktuotu ir pastatytu pagrindu, kurio pagrindu galėsime toliau vystyti savo šalį. Taigi 15-ieji. 15-ieji pasižymi ne tik tai vidiniu stabilumu, bet ir išorinėmis grėsmėmis, kurios galima ir matomos ryškiai visame pasaulyje. Tai yra daug įtampos zonų, karinės įtampos zonų, matome Ukrainoje, matome islamų valstybės veiklą pasaulyje, matome ekonominius pokyčius, tai yra kai kurios valstybės neatsigaunančios po buvusios ekonominės krizės vėl stagnuoja, matome, kad kai kurios mūsų kaimynės taip pat grimsta į naują ekonominę duobę, matome naftos atpigimą, kuris dalinai džiugina, bet taip pat ir neramina, nes veikia dvi pusiai, tiek pozityviai, tiek neigiamai. Na, o pačiai eurozonai, kurią įstojome, prognozuojamas bendras labai žemas augimas, net nesiekė 1%. Todėl tokioje aplinkoje Lietuvai be jokios abejonės kyla daug naujų iššūkių. Ir tai pagrindiniai bus ekonominiai iššūkiai. Nors mūsų Lietuvos ekonomika kol kas auga pagal Centrinio banko prognozes gruodinės apie 3%, nors priklausys nuo situacijos gali būti ir žemiau, mažesnis skaičius, bet išliekame Europos Sąjungoje ir Eurozono vienais sparčiausiai augančių valstybių. Tuo tarpu jau sugebėjome užtikrinti ir įstatymiškai priimti tiek biudžetą, tiek kitus įstatymus, kad socialinė orientacija, ekonominės gerovės rodikliai Lietuvoje auktų ir čia norėčiau dar kartą visiems priminti, ką mes sugebėjome pasiekti, susitarti kartu su vyriausybe ir Seimu, kad šeši pagrindiniai socialiniai rodikliai keisis. Tai pirmiausia, nedarbo socialinio draudimo išmoka didėja iki 300 eurų, tai praktiškai iki prieš krizinį laikotarpį. Ligos pašalpos iki 80%. Taip pat atstatyta ir tai kainavo gana didelius pinigus Lietuvai. Pensijų kompensavimas vyks toliau, tam skirta beveik 52 milijonai eurų. Taip pat mažiausių ir bazinės pensijos didinimas taip pat įvyks, tam skirta 26 milijonai eurų.
Taip pat yra numatomos diskusijos dėl minimalios algos atlyginimo kėlimo nuo Liepos 1-os. Kam aš pritarčiau ir manyčiau, kad 325 nuo 300 iki 325 eurų tikrai toks pakėlimas yra įmanomas ir manau, kad ekonomikai būtų naudinga. Taip pat žinome, kad nuo kovo 1-os didėja 5% mažiausių biudžetinių įstaigų darbuotojų atlyginimai. Tai yra labai gerai, nes tą skirtumą ir disproporciją tarp atlyginimų reikia mažinti. Taigi, tai yra socialiniai elementai, kurie lydė šiuos metus kaip skurdo mažinimo ir socialinės gerovės skatinimo ir didinimo šalyje procesą. Taigi, taip pat ir toliau šie metai bus skirti didinti mūsų energetinį saugumą, nes šie metai turės pasižymėti, kad mes užbaigsime elektros jungtį su Švedija. Šių metų pabaigoje turėtų pradėti veikti nauja jungtis, kurią statome kartu su Švedija. Taip pat vyks ir tolesnės statybos su Lenkija. Mūsų tikslu išliks skatinimas inovacijų, tam turi būti skaidriai panaudotos ES lėšos ir viso to pagrindu turi būti užtikrinta tolesnė kova su korupcija ir šešėliu. Tai užduotis visiems, tiek vyriausybė, tiek Seimui, tiek man, nes būtina užkardyti ne tik tai landas vengiantiems mokėti mokesčius, bet korupcija turi mažėti dar ir todėl, kad tai yra didžiulis stabdys, bet kuriai valstybei jos vystymos yra įdoje. Na, o tai, kad šešėlis egzistuoja ir yra gana pelningas, turbūt matome iš to, kiek daug grinų pinigų lietuviai dabar išneša iš paslėptų slėptuvių. Dalinai, aišku, tai yra santaupos, bet greičiausiai tai yra ir dalis tų lėšų, kurios buvo gautos galbūt ir šešėlinėje ekonomikoje. Tai yra mokant vokelių pagrindų arba iš kitų šaltinių. Gynyba, gynybos politika, saugumas išliks prioritu ir šiais metais, nes kariuomenės stiprinimą jau pradėjome praeitais metais ir tęsime šiemet. Bus atnaujinta valstybės gynybos koncepcija, pritaikyta naujiems iššūkiams. Kariuomenės didėjimas ir rezervo skaičiaus didinimas taip pat yra užduotis šiems metams, bei bus perkama ir aprūpinama mūsų kariuomenė modernia ginkluotė ir technika. Taip pat sudarysime papildomas ir geresnės sąlygas nuolatiniam mūsų NATO partnerių pajėgų buvimui ir pratyboms, kurių bus taip pat daug šiemet. Ir jau atidarėme ir pradėjome kurti vieningą kibernetinę saugumo sistemą ir kibernetinį centrą atidarėme jau mūsų krašto apsaugos ministerijoje. Taip pat viena iš užduočių saugumo užtikrinti bus informacinės erdvės saugumo užtikrinimas. Tam yra ir pateikti mano pasiūlymai. Pavasario sesijoje tikiuosi, jie bus diskutuojami ir priimti. Užsienio politikoje taip pat laukia mūsų iššūkiai. Tai pirmiausia, naujų rinkų paieška, ekonominės diplomatijos skatinimas. Tam bus skirti ir mano kai kurie užsienio vizitai šiemet. Ir investicijų pritraukimas į Lietuvą. Regiono saugumo didinimas bus būtinybė, nes būtent mūsų regione, Pabaltijo šalyse ir Lenkijoje, grėsmės išreikštos labiausiai. Todėl Baltijos jūros regiono saugumas išliks mūsų prioritetu. Tolesnė parama Ukrainai ir tolesnis dėmesys rytų partnerystės klausimams. Aktyviai dalyvausime Latvijos organizuojamuose renginiuose šiai temai gvildenti, bei stengsimės, kad vizų liberalizavimo klausimai su rytų partnerimis vystytųsi greičiau ES lygmenyje ir sprendimai būtų priimti greičiau. Tarptautinis saugumas. Lietuva 2 metai yra Jungtinių tautų saugumo tarybos narė. Mums tai yra didžiulė tarptautinė pasaulinė atsakomybė. Ja, Lietuva visus 14 metus vykdė atsakingai, garbingai ir rezultatyviai. Tai darysime ir šiemet. Pagrindinės aktualios išliks kova su tarptautiniu terorizmu ir branduolinis saugumas, kas aktualu taip pat ir Lietuvai. Taip pat Lietuva tikisi pradėti derybas dėl narystės ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijoje. Ir tai mes darysime, jau tikimės, kad gali prasidėti tokios derybos gegužės birželio mėnesį.
Taigi, mano pirmieji vizitai šių metų, galėčiau apžvelgti pirmą pusmetį, bent jau, kas jau tikrai garantuotai suderinta, bus trys kryptis. Tai yra Lietuvos atstovavimo kryptis, ekonominės diplomatijos kryptis ir saugumas. Taigi, pirmas išvažiavimas numatoma šį mėnesį į Davosą, pasaulio ekonomikos forumas, kur darysiu pranešimą ir esu pakviesta daryti vieną iš pagrindinių pranešimų ekonominio saugumo ir energetinio saugumo klausimais. Manome, kad vasario mėnesį jau yra suderintas mano išvykimas į Müncheno, į Vokietijoje saugumo kasmetinę konferenciją. Taip pat į Čilę yra planuojamas pavasarį išvykimas, kur moterų lyderių konferencijoje aš dalyvausiu kaip moterų lyderių tarybos pirmininkė. Taip pat numatomas dvišalis susitikimas ir vizitas su Čilės naujai išrinkta prezidente. Taip pat numatomas vizitas į Mongoliją, kur kartu su verslo delegacija vyksiu dvišalio darbinio vizito. Bei numatoma gegužės mėnesį Rygoje rytų partnerystės konferencija. Taip pat Milanas Expo 2015, kur dalyvausiu Lietuvos ekspozicijos dienose. Na ir šalia to, aišku, visi europiniai reikalai, Briuselis, eurozonos klausimai ir visi kiti. Taigi, kaip matote, vizitų kryptis yra ekonominė diplomatija, tarptautinė diplomatija, ir saugumo klausimai, pasauliniai ir regiono saugumo klausimai. Taigi trumpai tiek ir aš tikrai norėčiau su dideliu džiaugsmu mėginsiu atsakyti į visus įmanomus jūsų klausimus. Mėly kolegos, tiesiog noriu perspėti, kad jūs girdėtų ne tik čia salėje, tačiau ir transliacijos žiūrovai, tiesiog įsijunkite mikrofoną. Lietuvos televizija. Kristina Jackutė, Lietuvos televizija. Pone prezidente, norėčiau paklausti per ateinančius metus, kokių tikitės reformų, kad atliks Algirdo Butkevičiaus vyriausybė mokesčių srityje, ar tikitės sodros reformos, ar jau reikia laukti naujos valdžios? Ačiū. Reformų nesitikiu ir nelinkiu, todėl kad dėja visi pasiūlymai apie reformas, kokias girdžiu, nepavadinčiau tai reformų pasiūlymais. Norėčiau palinkėti šiai daugumai ir vyriausybei stabiliai dirbti dvejus metus, tęsti pradėtus energetinio saugumo projektus ir skaidriai mėginti panaudoti ir efektyviai ir skaidriai panaudoti europinės lėšas tam tiem projektam ir programam, kurios yra numatytos. Kažkokių rimtesnių reformų tikrai nesitikiu, nes nematau nei pasiūlymų, nei galimybių, kad kažkokios strateginės reformos galėtų įvykti artimiausių dviejų metų laikotarpyje. Ko tikitės iš savivaldos rinkimų, kur pirmą kartą merai bus renkami tiesiogiai? Rūta Kupetytė iš Lietuvos. Kaip ir visi, tikimės ir norime išsirinkti merus, kurie atstovaus tikrai žmonių interesus, o ne tik tai atskirų grupių ar partijų interesus. To matyt nori visi Lietuvos žmonės. Taip pat visi Lietuvos žmonės nori, kad tokį merą būtų galima ir atšaukti, jeigu jis netitinka žmonių lūkesčių ir interesų ir negina jų interesų. Na, o matysime visko. Tai yra eksperimentas, tai yra pati pradžia. Be abejo, kad vieni išsirinksime sėkmingiau merus, atsakingesnius, galbūt kiti miestai išsirinks kitokius, žiūrėsime, rezultatai bus visų, bet ir atsakomybė mūsų visų rinkėjų bus dabar jau vienoda. Rinksime tiesiogiai, todėl turime suprasti, kad atsakomybė yra jau pasidalinta ir bus pasidalinta vienodai mūsų visų. Prezidente, ar manoma jūsų nuomonė pasiekti visų jūsų paminėtų tikslų, kai valdančiosios koalicijos lyderiai viešai vieni kitus vadina bailiais, melagiais, ar tokia koalicija gali egzistuoti, išlikti iki kitų metų rinkimų? Aš turiu tokį principą, kad nekomentuoju politikų pasisakymų. Manyčiau, kad šie galbūt tokie pasišpilkavimai, pažaibavimai koalicijoje vyksta tokių įtemptesnių laikotarpių, kada matome ir savivaldos rinkimus, ir vėliau bus pasiruošimas visos parlamento bendruosius rinkimus 16 metais. Taigi mes einame į gana tokį
sakyčiau, sudėtingą, jautrų politinį sezoną. Tai yra natūralu. Na, o pasišpilkavimus tikrai turbūt nereikėtų kreipti dėmesio, tuo labiau, kad mes puikiai žinome, kad dalis tų pasišpilkavimų turi ir tam tikrą įtampos ir labai objektyvų pagrindą, nes kai kurių partijų buvę lyderiai turi problemų su teisėsauga ir galbūt tai dar paaštrina jų retoriką. Tai manyčiau, kad tie faktoriai išliks kaip viena iš priežasčių to nervotumo, tų aštresnių pasisakymų, bet vis tik aš manau, kad koalicija dirbti gali ir gali tikrai užbaigti šią kadenciją kartu. Agentūra Bienės. Radio televizijos komisija sieks uždrausti dviejų Rusijos televizijų transliacijas. Kaip vertinat, ar tai nėra cenzūra, žodžio laisvės ribojimas? Cenzūra vyksta tuomet, kai politikai nurodinėja, ką turi komisija daryti. Cenzūra galima vadinti tik tuomet, kai yra priimti diskriminuojantys įstatymai arba yra politinis nurodymas ar spaudimas daryti tokius dalykus. Čia yra grinai komisijos apsisprendimas, jos teisių ir pareigų vykdymas ir sprendimą priims tik pati komisija savo nuomonės pagrindu. Delfi. Prezidentė, sakykit, kokios aplinkybės jūs galėtų priversti pakeisti požiūrį į Rusiją ir, pavyzdžiui, nuvažiuoti į pergalės dienos minėjimą Maskvoje? Visada mes atviri dialogui. Bet tik su tomis šalimis, kurios nedemonstruoja agresijos, ypač bet kur, o tame tarpe savo kaimynų atžvilgių, kurios nevykdo ir neremia teroristinių veiksmų ir karinių veiksmų kitų šalių teritorijose, kurios nori gerbti ir lygiaverčiai bendrauti su visomis ir didelėmis ir mažomis valstybėmis. Kol Rusija vykdo agresiją, kol Rusija remia teroristus rytų Ukrainoje, tol dialogas praktiškai nėra įmanomas. Žinių radijas. Žinių radijas, Sigita Zumerytė, į Lietuvą norėčiau grįžti. Mokesčių inspekcija, kuris laikas laikinai vadovauja asmuo, kuris yra Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko sūnus ir yra dėlsiama skelbti konkursą vadovui. Ar jūsų manimu teisinė valstybė tai yra normalu? Aš esu kalbėjusi su premjeru dėl konkurso. Ir labai tikiuosi, kad jis tikrai artimiausių metų bus užbaigtas. Man atrodo, kad jis yra paskelbtas, tik tai vyksta gal vangokai. Daug yra pozicijų, kurios nėra iki galo užimtos, arba yra pradėti ir nebaigti konkursai, ir tų vietų laikinų yra. Manyčiau, kad valstybės mokesčių inspekcija yra labai svarbi pozicija. Ji turi tikrai laimėti žmogus, kuris geriausiai ir profesionaliai ir gali skaidriausiai vykdyti savo funkcijas ir labai tikiuosi, kad socialdemokratų vyriausybė tai užtikrins. Reuters. Andrius Sytas, Reuters. Prezidente, kaip jūs vertinate siūlymus pradėti galvoti apie sankcijų Rusijai atšaukimą? Ir plačiau kalbant, ar jūs manote, kad sankcijomis įmanoma pasiekti jų tikslo, tai yra pakeisti Rusijos užsienio politiką? Na, pirmiausia, tai apie sankcijas galima diskutuoti įvairiai, čia labai priklauso nuo konkrečių sankcijų. Europos Sąjunga naudoja tik tai tikslinės sankcijas, kurios nėra nukreiptos prieš Rusijos tautą ir Rusijos žmonės. Tai yra tik tikslinės prieš tam tikrą grupę žmonių, kurie tiesiogiai susiję arba dalyvauja su režimo vykdoma agresija kitų šalių atžvilgių. Todėl niekada nei mėginome, nei įvedinėsime sankcijas prieš Rusijos tautą. Tos tikslinės sankcijos duoda savo rezultatus. Jos ir buvo vidutinės trukmės ir ilgalaikės, ir jos dar duos didesnius rezultatus. Bet tam reikia laiko ir kantrybės. Dabar kalbėti apie sankcijų atšaukimą nėra jokio pagrindo kol kas, todėl kad situacija ir Rusijos veiksmai tiek rytų Ukrainoje, tiek kitur nepakitė. Taigi tos priežastys, dėl kurių buvo įvestos sankcijos, išlieka, pilnai išlieka. Vakaro žinios, Rūta Juknevičiūtė. Prezidente, kaip manote, ar Lietuva tinkamu laiku įstojo į eurozoną? Nes na, šiuo metu pasigirsta įvairių nuogąstavimų dėl Graikijos, euro kursas įvairių valiutų atžvilgių krinta. Manau, kad Lietuva turėjo įstoti anksčiau, 2007-aisiais.
tuomet mes būtumėm daug daugiau sutaupę pinigų ir mūsų skolinimasis būtų pigesnis ir ekonominė krizė, kurią išgyvenome 9-11 metais, būtų mums daug mažesnė. Bet kokiu atveju euro įstojimas dabar į eurozoną ir euro kurso judėjimas Lietuvai ko gero dar yra ir kol kas naudingesnis, nes su trečiosiomis neeuropinėmis šalimis mūsų konkurencingumas didėja, eksporto galimybės didėja mūsų gamintojams, taigi čia yra ir pliusų ir minusų. Nagi, o dėl situacijos Graikijoje, tai visiškai suprantama, kad ši valstybė net ir būdama ant bankroto slenksčio vis tik nesugebėjo priimti radikalių reikiamų priemonių, todėl nesugebėjo per tokį laikotarpį rimtai atsistatyti ir pakloti solidžius ateinančio laikotarpio augimo pagrindus ir dėl to ten tokie sunkumai. Taigi Lietuva visą laiką laikėsi pragmatiškai atsakingos fiskalinės politikos. Euras yra mums tik priemonė, kaip tą politiką ir toliau tęsti. Ir eurozona Lietuvai reiškia Lietuvos pripažinimą, patikimumą tarptautinė erdvėje ir tai mums sudarys galimybę ne tik tai pritraukti investicijas, bet gerokai ir ženkliai atpiginti savo skolinimąsi, o tai reiškia Lietuvos žmonės labai daug laimės. Ką televizija? LNK žinios Agnė Vederytė. Klausimas mano būtų toks. Mūsų šių metam biudžete įrašytas labai ambicingas ir kritikuojamas BVP augimas 3,2%. Jeigu, kaip jūs manote, ar jisai toks yra įmanomas ir jeigu tokio augimo nebūtų, ar iš tiesų tada yra galimybių nuo Liepos didinti minimalią algą 20 eurų? Ačiū. Biudžeto vykdymas ir minimali alga praktiškai nieko bendro neturi, nes minimalos algos padidėjimas 25 eurais praktiškai turi neutralų poveikį į valstybės biudžetą. Tai daugiau yra susitarimo reikalas trišalėje taryboje tarp darbdavių, profsąjungų ir vyriausybės. Tai pirma. Antra, dėl augimo. Iš tiesų, aš remiuosi Centrinio banko gruodžio 11 dienos prognozėmis 3,1. Kitokių oficialių jokių prognozių nėra. Nei Europos komisijos, nei finansų ministerijos, nei Centrinio banko. Viskas, kas yra kalbama apie grėsmes ar mažesnį procentą, yra spekuliatyvinio, kol kas pobūdžio, nepagrįsto. Kai turėsime kitokią informaciją, kalbėsime oficialiai kitaip. Be jokios abejonės biudžeto vykdymo eigoje yra galimybė pristabdyti kai kuriuos projektus, jeigu, pavyzdžiui, ekonomika dėl vienokių ar kitokių priežasčių staigiai sulėtėtų. Ir tai galima daryti ypač per VIPO programą. Tai esame darę dar ir anksčiau, prieš keletą metų, kai lėtėjo ir ėjo ekonomika į krizę, tai galima net neperžiūrius biudžeto tiesiog pristabdyti kai kurių išlaidų vykdymą. Bet kol kas tam didelės grėsmės nematau, nes iš ties tas apie 3% atsirado jau pritaikius tam tikrus nuogastavimus dėl tų prekių, ypač su Rusija, prekybos sankcijų, kai pas mus buvo prognozė kažkur metų viduryje vos ne 3,5, dabar yra apie 3-3,1, tai aš manyčiau, kad jau dalinai yra įtraukta ta rizika, bet to mes turime žinoti dar ir vieną ir labai įdomią statistiką. Atrodė, kad Rusijos pritaikytos sankcijos jai pačiai, savo žmonėms, užsidaryti ir neįleisti produktų į Rusiją, kad tai neva labai blogai paveiks vakarų Europos ekonomikas. Tai galiu tik pasakyti Lietuvos pavyzdžių, 13 ir 14 lyginant, tai išties išvežimas į Rusiją pieno produktų sumažėjo 1,7 karto, bet už tą 2,4 karto sviesto padidėjo. Lietuvos ryto televizija. Prezidente, ar yra pernykštis jūsų poelgis arba veiksmas, dėl kurio jūs gailėtumėtės arba norėtumėt daryti kitaip, arba galbūt kažko nepadarėte tiesiog? Kasmetinis klausimas, jūs galėtumėte išversti, ar prezidente nemanote, kad padarėt klaidų? Ne, nemanau. Visada visus sprendimus darau tuo metu, grįsdama tuo metinę esamą man prieinamą informaciją. Ir stengiuosi, kad jie būtų tokie, kad man nereikėtų gailėtis. Toks mano atsakymas. Liepa Želnienė, 15 minučių. Prezidentė, pernai kalbėdama po savo perrinkimo antrai kadencijai, sakėte, kad esate nepatenkinta VSD vadovybės veikla ir ketinate ją keisti ir šito plano atsisakėte. Ne, neatsisakiau. Balandžio mėnesį rodos baigėsi kadencija ir galiu dabar viešai šiandien pareikšti, kad antrai kadencijai ponus Grinos neteiksiu.
Gal turite naują jau kandidatą, ką teiks? Kai bus laikas, bus ir vardas. Dantis? Prezidentė, norėjau paklausti dar apie partijų finansavimą. Jūsų iniciatyva buvo uždrausta verslo parama partijoms, bet dabar matom atveju, kai po 13 tūkstančių eurų suneša pavieniai partijų žmonės ir na, kyla klausimų, ar tai yra iš tikrųjų jų santaupos. Tai ar nemanot, kad kažką reikia keisti šitą sritį? Iš ties žiūrėsime po šių rinkimų, kokia situacija. Jeigu matysime, kad teisėsaugos institucijos nesugeba prakontroliuoti ir tame tarpe rinkimų komisija, jeigu nesugeba prakontroliuoti, kai pilietis finansuoja savo ar partijos kolegos rinkimus dvigubai daugiau negu pas uždirba, be jokios abejonės, tai bus arba įstatymų pokyčiai, arba gal po įstatyminių aktų, reikės labai konkrečiai žiūrėti šių rinkimų patyrimą. Bet jau tie elementai lenda, matosi, ir be abejo, jie kelia vėl tokį neskaidros elgsenos šešėlį, ir deja, tai vėl surištas su ta pačia partija, dėl kurios ir vyksta tyrimai dėl neskaidraus finansų tvarkymo. Dar vienas. Prezidente, dėl CŽV kalėjimų, senatui paskelbus ataskaitą, kaip jūs manote, ar Lietuva kokių turėtų veiksmų imtis, taip pat ar turėtų, nežinau, galbūt dar vieną politinį tyrimą atlikti ir ar tikitės iš JAV pagalbos? Aš manau, kad politinio tyrimo jau nebereikia. Mūsų Seimas atliko išsamų ir labai rezultatyvų tyrimą. Jo buvo konstatuota, kad visos sąlygos laikyti kalinius buvo Lietuvoje sukurtos. Tik tai ar buvo tos sąlygos panaudotos tiems tikslams, jau Seimas nebegalėjo atsakyti. Kol pačios Jungtinės valstijos mums neduos tokios informacijos, be jokios abejonės, mūsų tyrimai ir toliau bus toje vietoje, kokioje jie buvo atlikti. Šiuo metu tyrimas atnaujintas Generalinėje prokuratūroje, yra padaryti oficialų užklausimai Jungtinėms valstijoms ir tyrimas turi būti tęsiamas. Dar Lietuvos televizija. Ar norėjau paklausti, ar jau turime suskystintų gamtinių dujų terminalą, ar tai viskas su naujais energetikos projektais, ar Lietuva turėtų priimti sprendimus dėl naujų energetikos projektų, aš turiu menį atominę ar skalūnus, ačiū. Na, pirmiausia, mes turime panaudoti tuos projektus ir juos užbaigti, kurie dabar vyksta, tai yra dujų ir elektros jungčių statybas su Švedija bei su Lenkija, taip pat dujų jungtis tarp Baltijos šalių sustiprintos ir su Lenkija, tai yra tie projektai, kurie dabar yra eilėje ir turi būti vykdomi taip pat sinchronizacijos su vakarų rinka ir vakarų elektros tinklais, taip pat yra perspektyva ir strateginis projektas. Kol kas, manau, artimiausiais metais šiai vyriausybei šie projektai yra įkandami ir jie turėtų juos vykdyti toliau. Verslo žinios. Stasys Gudavičius, Verslo žinios. Grįžtant prie kadrų klausimo, balandžio mėnesį taip pat baigėsi ir valstybės kontrolierės kadencija, o taip pat birželį baigėsi generalinio prokuroro kadencija. Ar ir jų neteiksite antrai kadencijai? Ačiū. Tai prokuroro kandidatūra taip pat bus kita. Dėl valstybės kontrolės dar šį klausimą negaliu atsakyti. Alfa LT, portalas Gytis Pankūnas. Sakykit, kaip jūs vertinate tvarkiečių siūlymą, na, kurie yra patekę į teisėsaugos nemalonę, išbraukti iš baudžiamo kodekso atsakomybę už prekybą poveikiu? Tai kiek suprantu, šitą sugebėjome laiku pristabdyti ir sustabdyti ir manyčiau, kad tai nedaro garbės jokiai politiniai partijai, jokiai, kai siūlomi tokie pasiūlymai. Bet buvo ne tik tokie, buvo ir kitokie. Buvo mėginama reabilituoti ir darbo partijos bylos veikėjus vienokių ar kitokių būdų. Taip pat mano paskutinių metų veto taip pat vienas yra skirtas, kai mėginama už stambius kriminalinius ir finansinius nusikaltimus taikyti tik tai baudas. Tai taip pat būtų galima taikyti darbo partijos vadovų, buvusių vadovų atveju. Tai taip pat
padarė dėja socialdemokratų ministras Bernatonis. Taigi matome, kad visos partijos kažkaip vienokio ar kitokio būdu, jei ne pro duris, tai pro langą, jei ne pro langą, tai pro kaminą, vis mėgina kažkaip padaryti savo gražų, lengvą, malonų gyvenimą, kad už nieką nereikėtų atsakyti. Tai tam ir esu, kad užkardyčiau tokį veiksmą, tokias intencijas ir kad atsakomybė už padarytas klaidas, už korupciją, už ekonominius stambius nusikaltimus būtų taip, kaip ir kiekvienas Lietuvos žmogus atsako. Partijos negali turėti išimčių. Partijos ir politinis elitas negali daryti savo tokių išimčių. Ir paskutinis klausimas, Lanka. Tai aš tiesiog norėjau dar kartą pasitikslinti ir kolegos klausimo perklausti, o kodėl jūs kitai kadencijai neteiksit pono Valio kandidatūros? Aš manyčiau, kad iki galo nei ponas Valys, nei ponas Girina neatskleidė savo gebėjimų, jie iki galo nepatenkino lūkesčių, kurie buvo siejami su jų darbu, todėl manyčiau, kad atsinaujinimas šiuose dviejose struktūrose būtų sveikintinas. Mėly kolegos, dėkui už klausimus. Visiems smagių metų, sėkmingų metų. Dėkui, prezidentė. Ačiū visiems. Jums ir klausytojams.